Pirmadienio info studijoje žiūrėkite. Šiaulių arenos koncesijos sutarties pasirašymo momentas ir toliau kabo ore. Artėjant vėlinėms didinamos viešojo transporto pajėgos. Moliūgų sriuba stalo karalienė, kuri puikiai tiks Helovino šventėjai. Labas vakaras, eteryje pirmadienio naujienos, kviečiu žiūrėti. Šiaulių arenos koncesijos konkursas dėl užsitęsusių teismų ir vėl įstrigo laiko gniaužtuose. Šiaulių miesto savivaldybei teko pratesti sutartį su dabartiniu koncesininku net iki kitų metų vidurio. Na, o konkurso nugalėtojas tikimasi paaiškės kovo balandžio mėnesiais. Vis sparčiau artėja gruodžio 13-oji. Tai yra terminas, kuomet naujasis arenos koncesijos konkurso nugalėtojas turėtų perimti Šiaulių arenos veiklą. Visgi jo teks lukterti. Ir ne taip jau trumpai, mat koncesijos sutartis su tomis pačiomis sąlygomis pratesta su pramogų sala net iki kitų metų birželio 30-os dienos. Šiam sprendimui įtaką padarė užsitęsę teismai. Mes praradome tuos 4 mėnesius ir iki gruodžio 13 dienos mes matome, kad pagal nustatytas procedūras mes nebespėsim padaryti. Dabar abudu dalyviams yra išsiųstas prašymas pateikti išsamų pasiūlymą, kaip ir numatyta koncesijos konkurso sąlygose. Nu ir matau, kad po 2 mėnesių, kai mes jau šitos pasiūlymus turėsim, perėsim į derybų etapą ir po derybų paaiškės, kas bus naujasis koncesininkas. Pats koncesijos konkurso nugalėtojas turėtų paaiškėti kiek anksčiau, galimai kovo balandžio mėnesiais. Na, o dėl užsitęsusio perėmimo termino Antanas Bartulis sako išvelgintis ir teigiamų dalykų. Ne tik naujasis koncesininkas turės laiko pakankamai pasiruošti, bet esą ir būsimų sutarčių terminas taip pat bus kur kas parankesnis. Jeigu mūsų sutartis ir šita bus iki birželio 30-os ir visos kitos sutartis taip pat bus tada ateityje irgi baigsis birželio 30-ą. O tai tokiam pastate kaip arenai, kur yra koncertų sezonas, sakykime, jau iki birželio 30-os baigėsi ir krepšinis baigėsi ir koncertai baigėsi. Tai va šita data jau bus labai gera lyginant su šita, kai dabar įsivaizduokit, ateina gruodžio 13 dieną naujasis koncesininkas. Tai pusę gruodžio kalėdinių renginių jau problema juos organizuoti ir visa kita. Tai va šitoje vietoje mes matome ir tam tikrą, kaip sakyti, ir privalumą. Primename, kad Šiaulių miesto savivaldybei iš viso buvo pateikti 4 dalyvių duomenys dėl koncesijos konkurso kvalifikacijos. Keliamus reikalavimus tąkart įveikė tik vienas dalyvis. Tačiau kitas konkurso dalyvis su tokiu savivaldybės sprendimu nesutiko ir kreipėsi į teismą. Pirmos instancijos teismas jo prašymą tenkino ir nors Šiaulių miesto savivaldybė valdybė tokį sprendimą apskundė apeliaciniam teismui, šis įpareigojo Šiaulių valdžią pakartotinai vertinti iš konkurso pašalintą bendrovę. Iki lapkričio 2-osios šiauliečiai į mūsų miesto kapinaitės ir vėl kviečiami keliauti viešuoju transportu. Gyventojų patogumui važiuos papildomi autobusų maršrutai. Na, o kelionė, kaip ir įprastai žmonėms, nieko nekainuos. Jau praėjusį savaitgalį Šiaulių miesto gyventojai keliaujantis viešuoju transportu pastebėjo, kad gerokai padaugėjo autobusų maršrutų į Ginkūnų bei Donelaičio kapines. Buvo padidintas 17 maršrutų autobusų kiekis bei į gatves išleistas specialus K1 maršrutas, kursuojantis tarp kapinių. Nuo lapkričio 1-2 dienomis keleivių taip pat lauks papildomi maršrutai. Daugiausiai papildomų maršrutų bus per lapkričio 1 dieną, tai bus didinamas 17 maršruto kiekis, tai jisai važiuos kas 10 minučių ir važiuos ilgiau, nes tikrai susilaukėme nemažai keleivių prašymų, kad autobusai važiuotų ilgiau, tai paskutinis autobusas iš Ginkūnų kapinių išvažiuos 20 valandų 45 minutės. Kas liečia specialius maršrutus, tai turėsim 4 specialius maršrutus, kaip ir kiekvienais metais. Jie važiuos tarp kapinių, iš Gitarių, iš Gegužių žiedo į Donelaičio kapines, na ir iš Gitarių žiedo į Ginkūnų kapines. Autobusai važiuos apie 15 minučių intervalu. Pasak uždarosios akcinės bendrovės Busturas keleivių pervežimų skyriaus vadovo, autobusų tikrai turėtų pakakti. Vis dėlto gyventojų prašoma apsvarstyti kelionės laiką. Įprastai didžiausias pikas būna anksti ryte, tad vykti kapinaitės tinkamiausias laikas būtų apie 10-11 valandą ar net vidudienį. Taip pat nuo lapkričio 1 dienos keičiasi maršrutai, tvarkaraščiai. Tai sezoniniai maršrutai užsidaro, tai 5A ir 19.
Ir dar yra keletas maršrutų, kuriuose bus smulkus pakeitimai, tai 4, 24, 13 ir keli privežamieji. Visą šią informaciją apie papildomus maršrutus ir apie pasikeitusius maršrutus galite rasti UAB Busturas tinklalapyje busturas.lt, mobiliojoje aplikacijoje. Taip pat mobiliojoje aplikacijoje galite stebėti autobusų judėjimą realiu laiku. Na ir visiems sėkmingos kelionės į kapines. Būtina pažymėti, kad kaip ir kasmet gyventojams kelionės į miesto kapines nieko nekainuos. Tad žymėtis bilieto, pirkti jį iš vairuotojo ar žymėtis mobiliąją aplikaciją nereikės. Moliūgas viena vertingiausių daržovių, tačiau kaip ją paruošti skaniai ir sveikai? Šiaulių visuomenės sveikatos biuras pamokė, kaip pagaminti tailandietišką moliūgų sriubą, kuri nepaliks abejingų, o mūsų organizmas tik padėkos. Šiaulių visuomenės sveikatos biuras skatina šiauliečius vartoti kuo daugiau daržovių. Daržo karalius, moliūgas – labai vertinga daržovė, nes tiek buityje, tiek virtuvėje galima panaudoti visas moliūgo dalis. Šios daržovės žievelė puikiai tinka žibintui pasigaminti, kuris neretai naudojamas Helovino šventei. Iš minkštimo kepami pyragai, sėklas taip pat pasižymi ypatingą maistinę vertę. Minkštimas turi beta karotino, turi vitamino C. Beta karotino turi daugiau negu morkos, nes viena stiklinė minkštimo gali atstoti 2 riekeles rupios duonos, kadangi turi labai daug skaidulų. Be to moliūgas turi labai daug kalio, kuris labai naudingas žmonėm, jeigu turi pakilusi kraujo spaudimą. Iš moliūgų verdamos sriubos pastarosios receptų pasidalino ir Šiaulių visuomenės sveikatos biuro specialistai. Šį kartą į Šiaulių televizijos studiją įnešė Tailando dvelksmą. Taigi, mums reikia pusę moliūgo, 4 morkų, 1 svogūno, 4 skiltelių česnako, reikia laimo keleto skiltelių, kokosų aliejaus, kokosų grietinėlės, kario pastos, riešutų sviesto, čili pipirų, juodų pipirų ir druskos. O čia turim moliūgų pakepintų sėklų ir turim šiek tiek džiovinto svogūno gabalėlių, mes naudosim kaip pagardam. Receptas labai paprastas. Įkaitintame kokosų svieste pakepinti svogūną, česnaką, tarkuotas morkas, šiek tiek pakepinti. Tuomet sudėti pjaustytą moliūgą, užpilti vandeniu ir virti, kol suminkštės. Iki tol pasiklausykite apie moliūgų sriubos kilmę. Ta tradicija atėjo iš Šiaurės Amerikos, kadangi ten labai paplitęs tas helovynas ir būtinai daromi džeko žibintai, kurie simbolizuoja ten paklydusią vėlę ir tokia ta šventė. Ir iš tų likusių moliūgų jie daro kepa pyragus padėkos dienai, įdarai. Pas mus nėra taip populiaru, bet pas juos Amerikoje tai padėkos dienai būtinai kepamas pyragas yra ir daromi įdarai kažkokie iš moliūgų. O pas mus labiausiai tai paplitus turbūt ta paprasta moliūgų trinta sriuba, kur balinama paprasta grietinėlė. Išvirta turinį sutrinti maisto smulkintuvu iki vientisos masės, pagardinti druską, pipirais, įdėti šaukštą kario pastos ir porą šaukštų riešutų sviesto. Mat riešutai kupini baltymų suteikia sotumo jausmą. Jei reikia įpilti dar šiek tiek vandens ir truputį pavirti. Galiausiai supilti kokosų pieną, įspausti žaliosios citrinos sulčių ir patiekti su kepintomis moliūgų sėklomis bei džiovintais svogūnais. Ir voilà! Tailandietiška moliūgų sriuba paruošta. Metas ragauti. Skani iš tikrųjų ir rudens visuomet laukiu, kad galėčiau ir pati namuose išsivirti moliūgų sriubos, o čia naujas receptas, tai reiks namuose bandyti. Labai įdomus skonis, labai gardus skonis ir iš tikrųjų net netikėta, kad nėra jokios mėsos. Viskas yra taip vegetariškai ir įdėta moliūgų sėklo ant viršaus. Nu, žodžiu, mua. Labai skani. Dietiška, bet labai gardi. Tikrai pavalgysi, jausiesi soti. Rekomenduoju. Ar namuose verdat pati? Nelabai, bet po šito paragavimo bandysiu. Aš esu nekokia moliūgų sriubos virėja. Nemoku išvirti skanios moliūgų sriubos, o ta, kurią verdu, man yra neskani. Tai šita iš tikrųjų yra tobula. Šiaip ne pirmą kartą kažką panašus valgau, bet man labai skanu.
Jei trūksta Helovino vakarienį idėjų, tai ši moliūgų sriuba tikrai nepaliks abejingų. Kuo skiriasi mirusiųjų atminimo diena ir vėlinės? Ar visi puikiai žinome, ką minime nedarbo dieną lapkričio 1-ąją? Apie tai šios dienos svečio rubrikoje pasakoja klebonas Gintaras Antanas Jonikas. Taigi šiandien kalbiname kleboną Gintarą Antaną Joniką apie artėjančias šventes. Na taigi visai netrukus bus ir visų šventųjų diena, ir mirusiųjų atminimo diena, vėlinės. Sakykit, na gal pradėkime ir nuo pradžių, kuo svarbu mums būtent visų šventųjų diena ir kodėl mes ją turime minėti ir nepamiršti. Sveiki, mėly šiauliečiai. Šiandien tikrai yra džiugu pakalbėti apie šias šventes, jos yra labai prasmingos. Ir visų šventų šventė mums primena pirmiausia, kad mes esam krikščionis, mes esam pakrikštyti, tai yra mūsų šventumo ženklas, mes esam kitus priėmę Dievo malonės ženklus, esam gavę pirmos komunijos sakramentą, esam šventosios dvasios paženklinti, sutvirtinimo sakramentą. Tai ta šventė yra ir apie mus. Visi mes esam paženklinti šventumu, tai yra gauta iš Dievo, iš Jėzaus Kristaus. Ir tikrai ta malonė pirmiausiai primena, kad mes ją turim dalintis. Šventumas nėra toksai kaip ir tik tais man egoistiškas ženklas. Tai yra ženklas, kuris turi išplaukti į mūsų gyvenime kasdien. Aš prisimenu, kada man teko lankytis Arlingtono kapinėse. Vašingtone yra palaidotas Amerikos prezidentas John Kennedy. Ir labai gražus žodžiai užrašyti, prasmingi žodžiai. Tu neklaus, ką tau davė Amerika. Tu paklaus savęs, ką tu davei Amerikai. Iš tikrųjų, tai man primena to šventės ir kitus žmonės, kurie tikrai davė labai daug asmeniškai man pačiam, bažnyčiai, Lietuvai. Tai yra tikrai šventė, kur mes atsimenam pačius efektyviausius žmonės. Ir tikrai mes turim tokių žmonių, pirmiausiai savo tėvus, savo senelius. Tai yra mūsų šventieji. Mes turim savo kunigus, aš pats prisimenu nuo vaikystės, kur užaugau ir prisimenu tėvelį Stanislavą, kuris įtakojo mano kunigystę. Prisimenu savo buvusį kleboną, monsinjorą Gedvilą. Ir tikrai prisimenu šventąjį Kazimierą. Jis turėtų būti pavyzdys politikams. Aš prisimenu, kaip šventasis Kazimieras melsdavosi prie katedros, už Lietuvą, už žmones, kaip jisai buvo tikrai altruistiškas, kiek išdalindavo pagalbos vargstantiems žmonėms. Tikrai mes vėl susidarėm šiais laikais su iššūkiais, sakykime, buvo pandemija, tai aš prisimenu tos tikrai šventus žmonės, medikus, kurie aukojosi ir aš tuo metu buvau už Atlanto, žinau, kad negrįždavo mėnesiais į namus, tai yra tikrai begalinis pasiaukojimas pagal savo specialybę, savo pašaukimą, bet to atiduodi save. Taigi visų šventų šventė yra tikrai prisiminimas tų malonių, kurias mes esam gavę iš Dievo ir kaip mes tikrai pagalvom, kaip mes jas galim išdalinti, kad gyvenimas būtų prasmingesnis. Lapkričio 2-ąją dieną minėsime mirusiųjų atminimo dieną ir vėlinės. Sakykit, na kitiem kyla klausimas, ar tai ta pati šventė, ar tiesiog tą dieną sutampa taip, kad yra ir mirusiųjų atminimo diena ir vėlinės? Dažniausiai patys žmonės kažkaip ištrina tą tokį brūkšnį, atskirti tas dienas ir galbūt yra labai gerai. Aš visiškai pritariu žmonėms, kurie ir prieš vėlinės, prieš visus šventus ir prieš, reiškia, tą tokį nuostatą, kad vat, reikia būtinai įdėti tas dvi dienas, tas šventes. Vis dėlto tai yra gyvenimas. Mes nešvenčiam mirties. Mes tą ribą turim iš vis tokią patraukti, kad tai čia yra vat, anapus čia ir anapus. Čia ir anapus. Aš manau, kad tai yra iš vis tikrai tas krikščioniškas suvokimas, kad Dievas mus davė gyvenimais pašaukimus, tai yra nuostabiausias įvykis, kad aš esu. Ir mirtis tai yra perėjimas pas Dievą. Toks Dievo planas yra, jis yra nuostabus, mes perinam į pačią aukščiausią dimensiją, į Dievo malonės gyvenimą ir mes čia stengiamės įvykdyti Dievo valią. Ir va tas lankymas mūsų kapinių, tai yra mūsų artimųjų kapų, tai yra labai toks irgi tradicinis gražus dalykas.
Ir aš tikrai pats visuomet su didelė meilė apsilankau prie tėvelių kapų. Tai yra ryšys, tai yra mano santykis. Tai yra mano seneliai, tai yra mano tėvai. Ir ten pabuvimas duoda didelę prasmę, kad aš tikrai gaunu to tokią dvasinę stiprybę. Aš gaunu labai gražius išgyvenimus, momentus, kuriuos turėjau. Ir aš tokios tikrai gražios vilties gaunu gyvenime. Aš išėjęs nuo kapinio, aš tikrai žinau, ką aš turiu daryti, ką aš turiu tikrai pratesti savo, kaip sakyti, tėvai sudėjo viltis į savo vaikų seneliai taip pat. Tai aš tikrai turiu tokio gražų buvimą. Ir man jie nėra mirę tie žmonės, jie gyvena man jie, aš puikiai prisimenu, ką mane mokė, kaip tikrai šventę švesdavom, tai tas kapelis yra toksai labai šilta vieta ir apsilankymas per vėlinės, jis kaip tik yra ta diena galbūt labiau akcentuota, kad mes jų nepamirštume, tai nėra vienos dienos šventė, kad reikia dažniau ateiti ir Lietuvė galbūt kartais net per dažnai kapinės eina, daugiau reikėtų į tą gyvenimą atsigręžti, bet ateimas prie kapais turi būti tikrai kažkoks tikrai irgi toks sakralinis momentas. Padėka, atminimas, kad tų žmonių dėka aš gyvenu, kad mes labai daug ką gyvenime gražaus patyrėm, sukūrėm ir tikrai vėlinės yra visa oktava įskleista ir mes bažnyčiai savo statysim labai tokį naują dalyką, darysim, sudėsim nuotraukas šviesuolių miesto, kurie yra išėję, bažnyčios statytojų, kitų mūsų artimųjų, tai nebus tokios tamsios, tai bus šviesios iš gyvenimo. Ir aš pats padėsiu savo tėvelio nuotraukas prie altoriaus, kad jie žiūrėtų į mus, į savo įvykių gyvenimą, ar vestuvės, ar krikštynos, ar pasibuvimas gamtoj, ar dar kažkas tai gražaus, vaikelio gimimas. Ir prisimenu seniau, kai buvo vaikas, būdavo toks katafalkas, juodas karstas, padėtas bandžiai taip baisu, mirtis, tokios tamsios mintys. To nėra iš tikrųjų, tai yra, sako, vėl gyvenimas, kuriame mes švenčiam tikrai viešpaties malonės, tą prisikėlimą ir gyvenimą. Iš tikrųjų, norėčiau pakviesti žmonės, kad atneštų savo artimųjų nuotraukas ir mes čia bažnyčiai švesim būtent gyvenimą. Na ir pabaigai gal žiūrovams, ką nors palinkėtumėt, kaip tas jų vis dėlto svarbes mums dienas paminėti, nepamiršti, apsilankyti? Mėly, tikrai pabūkit su savais, savo šventume, nes yra didžiausias šventumo ženklas, tai yra meilė, mylėti, apkabinti vienas kitą, aplankyti vienas kitą. Ir tikrai, tegul šios šventės dar kartą mus leidžia išgyventi būtent didžiausią džiaugsmą, gyvenimą, kurį Dievas mums davė. To ir linkiu sau ir jums. Ačiū Jums labai už pokalbį. Gražaus vakaro. Sudėm. Netrukus orai. Ačiū, kad žiūrėjote. Gero likusio vakaro. Lapkričio 1-ąją lietaus nesulauksime. Naktį iš pirmadienio į antradienį bus apniukę. Kritulių nenumatoma. Termometrų stulpeliai laikysis ties 6-8 laipsniais su pliusu. Tik Kuršėnuose oro temperatūra šoktels iki 9 laipsnių. Pūs nestiprus pietvakarių krypties vėjas. Visų šventųjų dienos rytas išauš debesuota su pragiedruliais. Be kritulių lietaus tikimybė išliks maža visą dieną. Sulauksime nemažai saulės šviesos. Termometrų stulpeliai rodys 12-14 laipsnių. Su pliusu. Pūs nepastovios krypties vėjas, kurio gūsiai sieks vos 1-3, vietomis 4 metrus per sekundę.